Audris Lovėlis, labas. Labas, irgi sveiki visi. Sveiki visi. Ačiū žemimą, atsičiūkinai, ponas. Oi, kaip to pasakius. Nu, man skamino Eurovizijos kūrybinė grupė ir sakė, kad tu visą vakarą skaminėjai Eurovizijoje, nes norėjai susipažinti su jos vedėjais. O kas jie veda? Ten vienas toks vedėjas... Tau patiktų, tavo skonio. Šurajavas. Nes su ryžais susiukais, su pistusiais, sakyčiau. Vienas tas užkadrinis, na, už sceninis vedėjas, dvi buvo scenos vedėjas. Eurovizija prasidėjo nuo to, kad dvi merginos, viena aišku juodaodė, nes kaip gybė to, skaitė renginio vedimo būdu korporatyvinio tekstus apie 7-8 minutės. Tu mane dabar non-stop. Grąžink į Lietuvą. Tai čia Lietuvoje ir buvo. Nu. Ne, palauk, tai... Eurovizijos konkursas įvyko jau, ar čia... Ne, tas didysis ne, dar neįvyko, jis bus gegužės mėnesį, kiek aš žinau, čia nacionalinė atranka vyksta. Ir tai buvo tas įtad retas atvejis, kai aš nenamėjau būdamas viešbūdį, tiesiog įjungiau ir du pat pradžio Eurovizija buvo. Dar tiesa prieš tai truputį panoramos pamačiau, tai kažkokie... Nu, tai, tam prasme, žinai, sakyti nieks nesikeičia būtų neteisybė, nes keičiasi, bet keičiasi į labai šūdiną pusę, turiu pasakyti. Algi, žinau, bet čia visur taip. Nežinau, kaip būtų liūdna. Gerai, klausom įdėmiai, kasgi čia nutiko per tą savaitę su truputį. Žiūrėk, pradėsim nuo tokių, žinai, keistų dalykų, bet labai daug gavau užklausimų, reikia vadinęs kalbėti. Taip. Žiūrėk, šiuo metu vyksta grandiozinės NATO pratybos mūsų regione. Titvas Guardian, jeigu aš teisingai atsiminu pavadinimą. Belenkaip, tai yra didžiausios NATO pratybos nuo vėl nežinau, kur ten metų. Ir aišku, kad tuose pratybose dalyvauja visi įmanomi Lietuvos kariuomenės ir ne vien kariuomenės daliniai. Ir aišku, jie yra keliami su aliarmu. Savaitgalį buvo aliarmas. Buvo pakelti, ne pirmi, žinai, buvo keliami šauliai, buvo keliami šitie savanoriai, buvo ten dar kažkas tai. Ir aš nežinau, kas paleito tą gandą. Bet parėjo gandas, tai būtent iš to aliarmo supranti situacijos, kad šie būktai vos ne Baltarusijai ketina įsiveržti Lietuvą. Ir kad šie būktai dėl to supranti... Vėl, nu. Žinai, aš, kai man pirmą parašė tokią žinutę, aš pagalbau, nu blemba, hebra, žinai, durnavoja. Bet kad jau kovos 5-6, paskutinai pas mane šitam telegramą, ten irgi pradėjo klausinėti. Nu, galvoju, nu reikia, nu, tiesiog pratybos, viskas. Ne, iš vis galvot, kad Baltarusija gali bandyti įsiveržti Lietuvą savarankiškai šiuo metu, bet reikia iš vis proto neturėti. Nu, aš suprantu iš dalies, aš nekui dėl tai atėjo, nes mūsų politikai blemba, mėgsta gazdinti tušioje vietoje, būtent ten, kur nereikia. O Jėzus Marija, čia atvažiuoja Vagneris. A Jėzus Marija Lukašenka čia, žinai, Putino marionetė. A Jėzus Marija, supranti, jie čia ateis užkirstą suvalkų koridorių. Kiek meiškintų kariuomenė, kiek dar kažkas tai supranti, nu nieks to dalyko neklausų, nes žurnalistam reikia skandalo, jie čiumpa belenkokių durnių, kuris tą skandalą pučia, žinai, ir skalambė, kai viskas, kai gazas nuleidžiamas, tiek septynė neparašo, kad, va, žinote, visi mūsų pranešimai apie tai, kad čia gali būti kažkas baisaus, tai buvo tiesiog šudo gabalas. Nu, kas link Vagnerio, tai ko gero taip. Nu, žinai, vis tiek buvo neramu, kai jie ten visi. Nu, kažkiek... lengvėjai pėstininkai. Nu, tai gerai, bet tai buvo procese, tai galėjo po jų ateiti, kas nors ir aliarmas kelbė. Ne, žiūrėk, tai buvo aišku, kad Vagneriai bėga supranti nuo rusų, kurie jau žudė paprasčiausiai. Retrospektyviai, tai žinai, dabar tau lengva. Tuo metu jau buvo aišku. Nu, okay. O tai Gabrieliaus Landsbergio aliarmas. O Jėzau, Gabrielius iš viso. Aš manau, kad jis labai teisingai pakėlė. Baikiau. Ne dėl Baltarusijos, dėl apskritai dėl situacijos. Taigi mes, tu patsgi kalbi, kad reikia ruoštis. Algi, antrų karo metų pabaigoje supranti, mūsų ūsienio reikalų ministras praregėjo, kad karas grėsia jo. Nu tai geriau galiau negu niekad. Net labai nuostabu, bet ką jis veikia kitol. Mes jau kalbėjom apie tai, supranti, kad užuot normaliai supranti viskas sutvarkęs, kadangi jis yra ir partijos pirmininkas, ir ministras supranti, ir visi tie, kurie turi dirbti prie gynybos klausimų, yra vienos partijos nariai, jisai pradėjo, žinai, bugnelį mušti. Žinai, yra dar vienas dalykas. Yra posakis geriau vėliau negu reik, negu niekad, nu tai buvo objektyvus. Nežiūrėk. Kaip nesakoma. Čia ne partėtis partėti ginas. Traukinys nelaukia tų, kurie užsisėdėjo unitazo. No. Arba, žinia, arba šaukštai po pietį irgi paprašiau pasakoma.
Nu, reikėjo anksčiau. Dabar, supranti, jau yra atrodo juokingai. Mūsiškiai, žinia, visi iš tėlė pavėlavę alarmistai. Mes išsiaiškinkim vieną dalyką. Nu, tai, kad Baltarusija puls yra juokinga ir teisinga, nesąmonė. Bet kai Landsbergis kalba apie Rusijos grėsmę, karinė grėsmė, yra tai, kad reikia ruoštis. O kas tuo abejoja? Nu, okay. Kas tuo abejojo? Tai tavo kritika yra, kad jis per vėlai tai padarė. Kad jisai... Putumai, kai visi jau žinojo apie Rusijos grėsmę, kai visa Lietuva, supranti, renka pinigus ir kitokią pagalbą, supranti, Ukrainai, kai Lietuviai, kurie sugeba perka ginklus, supranti, rašosi, kas į šaulius, kas į savanorus, kas ten dar kažkur, tai stiga, iššoka Gabrielius Landsbergis, jis sako, oi, blemba, žinok, kad pavojus Rusija gali pulti, reikia ruoštis gynybai. Mes šnekam, supranti, ar mums reikia tankų, ar mums reikia priešlėktuvinių raketų, ar mums reikia dronų, ar mums reikia toliašaudės artilerijos. Tuo metu Landsbergis sako, mums reikia gintis? Nu, palauk, žinai, tas atvejas, kad ką jis bedarytų bus blogai vis tiek. Ne, palauk, nu tai jam tai reikėjo šnekėti prieš du metus. Aš sutinku, nu okei. Nu tai va, kai politikas šneka pavėluotai, Tai nėra blogiau nebūna už pavėlavusią kalbą. Pavėluotai, pavėluotai negrįžtamai pavėluotai. Nu, čia dar mes žinom, kad Rusija yra, dabar Rusija pulti mūsų nepajėgi ir nebus pajėgi. Tai nu tai. Ketvirtą, šeštą metą. Bet jisai kelia tokią paniką, supranti, kad iš mūsų bėga investuotojai. Baisavai. A, tai jau blogai, kad kelia, reiškia. Ne, reiškia blogai, kad kalba tai, dabar investuotojai bėga. Sekundėlė, kelti paniką yra pats blogiausias dalykas, kuris gali būti. Bet ar jis kelia paniką, jis pasakė apie grėsmę. Ne, sekundėlė. Apie grėsmę visi jau žinojo tuo metu. Taip, jeigu jis būtų anksčiau tada pasakęs, tai anksčiau investuotojai būtų bėgę, ne. Būtų apsispręs. Jeigu jis būtų normaliai pasakęs prieš du metus, žinai, kad blemba, žinai, Rusija pradėjo atvirą agresiją prieš tai Ukrainą. Tai būtų pasakęs lygiai tą patį, kad investuotojai pradėjo bėgti. Beje, kokie investuotojai įdomu, kas ten jau taip bėga? Nu, tai šitas, kaip jisai Laursas ten suskaičiavo, dar ten kažkas tai yra, žinai, kur išėjo. Skaitai, bet nedaskaitai, Vėgėlės remėjo kalbų. Algi, okay. Žinai, grubiai ištekant, pasimt Delfį ir pasiskaityti, tam parašyti šitas dalykas. Tai ką skaičiau? Nu gerai. Apie kitą reikalą, supranti. Vėlgi supranti, mūsų žiniasklaida labai mėgsta dabar perspausdinti,